Šis treneris bandys išnaudoti savo suolelio ilgį čia. Gytis Masiulis ir Martynas Sajus. Du Kauno Žalgirio sistemos žaidėjai perėjo Žalgirio mokyklą, susigrūmė vienas prieš kitą ir Lietkabelis laimi pirmąjį kamuolį šios dienos rungtynėse. Vytenis Lipkevičius iš toli, na, po pergalės prieš Kauno Žalgirį. Nenadas Šanakas kalbėjo apie tai, kad Tomas Dimša, Paulius Valinskas, Želko Šakičius yra tie žaidėjai, taip, kurie renka taškus, kurie yra pastebimiausias ir galiams, tačiau tokie žmonės kaip Lipkevičius ir Gabrielius Maldūnas daro labai daug to nematomo juodo darbo. Čia Žygimanto Janavičiaus atsakymas ir apsikeičia rezultatyviamis atakomis Lietkabelis ir Neptūnas pirmojo kėlinio pradžioje. Janavičius prieš Valinską, labai įdomi mikrodvikova šiandieną. Tuo tarpu Deividas Gailius prižiūri pastaruoju metu tiesiog fantastiškai žaidžiantį Tomą Dimšą. Dimša priima kamuolį. Į kairę geras jo paslėptas perdavimas Martynui Sajui ir bando Lietkabelis išnaudoti savo aukšto ūgio, savo priekinės linijos žaidėjus. Na, Simas Galdikas tikrai nusileidžia centimetrais Martynui Sajui ir čia, mano akimis, Lietkabelis turi gana apčiuopiamą pranašumą. Janavičius pabandė čia nugarai krepšį pažaisti jis. Prieš šį Valinsko gynybą lieka tik 4 sekundės jau šiai Neptūno atakai. Galdikas sudėtingas jo metimas ir Vytenis Lipkevičius varžovams neleidžia pagalvoti apie antrąjį šansą. Abi komandos šią savaitę pralaimėjo savasis FIBA čempionų lygos rungtynės. Tiesa, abi ekipos buvo arti pergalių. Čia Martynas Sajus dėkoja Želko Šakičiui už rezultatyvų perdavimą. Na, Šakičius pasižymė labai geru aikštės matymu, labai geru krepšinio suvokimu. Ir sakyčiau, Želko yra vienas turbūt geriausių pirkinių šį sezoną ne tik Panevėžio Lietkabelio ekipoje, bet ir visoje. Bet šiaip Lietuvos krepšinio lygoje čia Gytis Masiulis visai neseniai sugrįžęs į Neptūno rotaciją. Praleidęs jis buvo porą rungtynių Lietuvos krepšinio lygoje, tačiau su Prienų Cbet ekipa jau žaidė. Jam pataikyti nepavyksta, nepavyksta ir Šakičiui dar. Du šansus savo susikūrė Lietkabelis ir Martynas Sajus ne tik pelno du taškus, bet dar keliauja ir prie baudų metimo linijos. Kol kas akivaizdžios Neptūno problemos arčiau krepšio. Čia situacijos pakartojimas, na, niekas netitvėrė Martyno Sajus nuo krepšio. Žygimantas Janavičius čia pyksta ant savo komandos draugų ir Sajus jau pirmosiomis susitikimo minutėmis tėškė rimtą paraišką šios dienos susitikime. Na, žvelgiant į viso sezono skaičius, Lietkabelis ir taip laimė kovą dėl atšokusių kamuolių prieš Klaipėdos Neptūną. Lietkabelis yra treti pagal atkovojimus kamuolius visoje lygoje, po daugiau nei 37 sugriebė panevėžiečiai. Tuo tarpu Neptūnas pagal šį rodiklį yra vos 7, 34 atkovoti kamuoliai ir tikrai nėra Klaipėdos ekipoje tų augalotų vidurio polėjų. Čia Gailius iš trijų taškų zonos rizikavo Panevėžio Lietkabelis, nenubaudžia. Turbūt vienas taikliausių žaidėjų Neptūno gretose, jis ir Tomas Delininkaitis tiesiog varo į neviltį tritaškais šį sezoną visus Neptūno varžovus. Želko Šakičius nugarai krepšį taškų surasti šioje situacijoje Panevėžio legionieriui nepavyksta. Janavičius ir jį čia sustabdo be pražangų. Martynas Sajus suspėjęs grįžti laiku prie savojo krepšio. Greitai tranzicijoje žaidžia panevėžiečiai. Sajus užtvara Valinskui, šis į kairę ir šiek tiek stringa. Na, Paulius Valinskas, bet kamuolys pasiekia Martyną Sajų. Šakičius į kairę praleidžia Gytis Masiulis. Ties pirmų žingsnių lieka Gytis Masiulis nuo Želko Šakičiaus. Ir minutės pertraukėlės tiesiog priverstas prašyti Neptūno vyriausiasis treneris Tomas Rinkevičius. Artėja į pabaigą Tomo Rinkevičiaus paprašyta minutės pertraukėlė. Jo vadovaujama komanda susitikimo pradėjo labai prastai. 2-11 atsilieka klaipėdiečiai ir net 7 taškus Lietkabeliui jau yra pelnęs Martynas Sajus. Po 2 pridėjo Želko Šakičius ir Tomas Dimša. Šiandieną vyksta BCF Lietuvos krepšinio lygoje dar 2 rungtynės. Utenos Juventus namuose priima Vilniaus rytą, ten po 2 kėlinių. Rezultatas visiškai lygus, 46-46, tuo tarpu Kauno Žalgiris namuose priimantis Kėdainių Nevėžį. Šiuo metu yra priekyje 54-42, toks rezultatas Kauno Žalgirio arenoje. Džiugas Slavinskas pasirodo ir Osvaldas Olisevičius. Neptūno penkete. Slavinskas iš toli nėra pats pavojingiausias Neptūno žaidėjas ir prameta į savo pirmąjį tritaškį. Lietkabelis apsigina nuo šios varžovo atakos.
Sajus. Toli nuo krepšio nėra. Na, labai pavojingas. Simas Galdikas nekyla prie jo. Tačiau ir toliau. Tiesiog atsiveria skylės po Neptūno krepšių. Dabar jau Želko Šakyčius užbaigė šią ataką lengvais taškais už pokrepšio ir Lietkabelis savo dispozicijoje turi jau dviženklį pranašumą 13-2. O priekyje pastaruoju metu tiesiog puikiai atrodanti Lietkabelio ekipa, dabar jau per jėgą Simui Galdikui pavyks tai versti taškus į Lietkabelio krepšį ir sumažinti šiek tiek savosios komandos atsilikimą. Lipkevičius, na geros rungtynės jam buvo šią savaitę čempionų lygoje 24 naudingumo balus. Nu, surinko Vytenis, o Martynas Sajus ir iš tolimesnio nuotolio atakuoja krepšį tiksliai. 15-4 po Lietkabelio vidurio polėje. Tai klaus metimo. Agailius prie jo tiesiog prilipęs Tomas Dimšana puikiai supranta panevėžiečiai, kad negalima leisti Agailiui ir Tomui Delininkaičiui atakuoti iš trijų taškų zonos. Solisevičius žingsnelis už tos trijų taškų linijos krepšį atakuoja netiksliai. Tiesa, Deividas Gailius dabar atkovoja kamuolį tarp net kelių aukštesnių varžovų ir stoja prie baudų metimo linijos. O pražanga narašoma čia Pauliui Valinskui. Pirmoji asmeninė, pirmoji ir komandinė Lietkabelių šiame kelinyje. Neptūnas taip pat. Kol kas pažeidęs taisyklės yra vos kartą, o Deividas Gailius įsigudrina nepataikyti ir pirmojo baudos metimo. Antrasis jau tikslus ir vienu tašku sumažina savo atsilikimą Klaipėdos Neptūnas. Pirmasis tarpusavio rungtynės vykusias Klaipėdos Švyturio arenoje laimėjo Neptūnas rezultatų 78-74, tačiau net ir tame mače panevėžiečiai laimėjo kovą dėl atšokusių kamuolių. Čia Margiris Normantas keičia Lietkabelio penketę Paulių Valinską. Pirmasis Nenado Čanako atliktas keitimas šio vakaro rungtynėse. Ir pagrindinė Lietkabelio problema, grįžtant dar šiek tiek mintimis prie tų pirmųjų tarpusavio rungtynių, buvo klaidos net 17 kartų. Tame mače suklydo panevėžiečiai. Čia Normantas tik pakilęs nuo atsarginių žaidėjų solelio atlieka savo įmetimą. Na, pasitikėjimo savo jėgomis Normantui tikrai nestinga. Žingsniai. Klysto dabar Osvaldas Olisevičius ir toliau. Labai jau stagnatiškas Klaipėdos Neptūno puolimas, vos 5 pelnyti taškai per sužaistas daugiau nei 5 minutės pirmajame rungtynių kėlinyje. Nėra visiškai jokio laisvumo klaipėdiečių puolime, nors na, Neptūnas yra viena rezultatyviausių komandų visoje BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje. Treti jie yra pagal pelnamus taškus, čia Lipkevičius ir Vytenis Lipkevičius pataiko ir iš trijų taškų zonos. Panevėžio klubas jau dabar susikūrė apčiuopiamą pranašumą 18-5 ir į lengvą knockdowną susitikimo pradžioje siunčiamas Neptūnas. Janavičius 2 prieš 2 su Galdiku ir pastebėtas čia atsidengęs dabar Osvaldas Olisevičius, kuris bent šiek tiek sumažina svečių iš Uostamiesčio atsilikimą. Taigi Klaipėdos Neptūnas per mačą vidutiniškai pelno po 83,5 taško. Lietkabelio rezultatyvumas yra ženkliai mažesnis, 77,4. Lipkevičius, 2 iš eilės, taiklus tolimi metimai. Na, ne kiekvienose rungtynėse naip tol pamatysi Lipkevičių pataikant 2 kartus iš eilės iš toli. Na, tritaškai nėra pati stipriausia šio krepšininko pusė, tačiau dabar baudžia jis Neptūno gynybą už aplaidumą ir Osvaldas Olisevičius kitoje aikštės pusėje vėl atsako taikliu dviejų taškų vertės metimu. Lipkevičiaus pataikymas šį sezoną iš trijų taškų zonos yra ženkliai pagerėjęs. Jeigu lygintumėm su ankstesniais metais, 42% jis meta iš trijų taškų zonos, tačiau meta gana retai ir vidutiniškai per rungtynės atlikdamas po 2 metimus realizuoja po 1. O čia Želko Šakyčius ir Osvaldas Olisevičius turi ką pasakyti vienas kitam. Gabrielius Maldūnas pasirodo Lietkabelio penkete, tuo tarpu Neptūno penketukė Andrė Viljamsonas keičia Simą Galdiką.
ir Tomas Delinkaitis taip pat yra pasirodęs Klaipėdos ekipos penkete. Dimša, čia jau avantiūriškas jo perdavimas, Olisevičius ir Vytenis Lipkevičius grėbėsi už galvos jiem, fiksuojama pražanga prieš Žygimantą Janavičių. Pasižiūrėkime situacijos pakartojimą. Na taip, už tokios situacijos labai sudėtinga būtų sukirsti per kamuolį taip, kad neliesti varžovo rankos. O Lietkabelio penkete pasirodo dabar ir trečiasias savo rungtynes. Lietuvos krepšinio lygoje žaidžiantis Richardas Kuksikas, jis keičia visai nesinai taisyklės pažeidus į Lipkevičių. Na, kaip ir minėjau, Kuksikas Lietuvos pirmenybėse kol kas per dvejas rungtynes rinko po 3 taškus, tačiau FIBA čempionų lygos mače pelnė jau 12 taškų, pataikydamas 4 tritaškius iš 6, taip tarsi parodydamas savo potencialą. Čia Janavičius realizuoja vieną baudą iš 2 ir tik dabar į 2-ženklę taškų ribą. Įeina Klaipėdos Neptūnas 21-10, priekyje šeimininkai Kuksikas. Prieš jį ginasi žemesnis Tomas Delinkaitis, Dimša, Gabrieliaus Maldūno užtvara, jie nepasinaudoja iki galo Tomas Dimša, Normantas paliktas laisvas atakos krašte ir Panevėžio Lietkabelio Tolio Šaudė. Artilerija šį vakarą veikia tarsi iš natų, dar vienas taiklus tolimas metimas, 3 tritaškį iš 5 jau pasiekė tikslą, kai tuo tarpu Neptūnas, būdama tikrai snaiperių komanda, prametė kol kas abu savo tritaškius ir keista apskritai, kad tik 2 kartus dar metė iš toli klaipėdiečiai. Čia Olisevičius ir toliau Neptūną palieka su 0 ties pataikytais tritaškiais. Trečias netaiklus klaipėdiečių tolimas metimas, Lietkabelis žaidžia žaibiškai, Normantas dėkoja Želko Šakyčiui, kuris, na, kai patyręs į žaidėjas, dabar dalina perdavimus vieną po kito savo komandos draugams ir šį kartą jo juvelyrišką perdavimą taškais užbaigė Margiris Normantas. Protinga dabar, sakyčiau, Margirio pražanga, o čia ilgai lauktas Klaipėdos Neptūnos ir galių sugrįžimas. Arinas Dorsiai pasirodo aikštėje, spalio 26 dieną paskutinį kartą žaidė Dorsiai Lietuvos krepšinio lygoje ir dabar jis ant parketo. Pasižiūrėsime, ar pavyko pilnai atsigauti, kokiosgi formos šiandieną yra šis amerikietis, jo paslaugų Tomui Rinkevičiui ir Neptūnui panašu, kad šio vakaro rungtynėse labai reikia. Delinkaitis. Na, jeigu jau Tomas prameta iš 3 taškų zonos, vadinasi Neptūno polime tikrai yra problemų. Pražanga polime, Gabrielius Maldūnas labai jau nustebusiu žvilgsniu stebi rungtynių arbitrus, tačiau būtent jam fiksuojama asmeninė pražanga, lieka žaisti kiek daugiau nei 1,5 minutės iki pirmojo kėlinio pabaigos čia. Ta netaisyklingai pastatyta užtvara, na, stumtelėjo šiek tiek Darina Dorsiai Maldūnas ir taip. Rungtynių arbitrai fiksuoja kaip pražanga Lietkabelio gretose, beje tuo pat metu kaip Darinas Dorsiai Neptūno ekipoje pasirodo ir Gilvydas Biruta. Jam tai yra, na, dvigubai svarbios rungtynės, ne tik, kad tai yra debiutas Panevėžio Lietkabelio ekipoje, bet tai yra ir rungtynės prieš jo buvusią komandą 2015-16 metų sezone. Biruta žaidė būtent Neptūne, o čia Olisevičius pataiko pirmąjį klaipėdiečių tolimą metimą ir mažina Neptūno atsilikimą iki 13 taškų. Paskutinioji minutė pradeda tiksėti Panevėžio Sido arenoje, čia dabar jau pražanga pačiam Dorsiai. Trečioji komandinė nuobauda klaipėdiečiams šio nuo vakaro pirmajame kelinyje. Na, jeigu Darinas Dorsiai Klaipėdos Neptūno komandoje po traumos atsigaudinėjo keletą mėnesių, tai Gilvydas Biruta turi kur kas ilgesnę ir gilesnę traumų istoriją. 2 kartus šiam aukštaugiu buvo plyšę kryžminiai raiščiai ir paskutinioje reabilitacija buvo atlikinėjama Jungtinėse Amerikos valstijose, o čia Paulius Valinskas vienas prieš vieną žaidžia puikiai, dar 2 Lietkabelio taškai, 28. Surinkti per dar nepilnai sužaistą pirmąjį rungtynių kėlinį. Įspūdingas Lietkabelio puolimas ir neką prastesnė gynyba. 15 taškų pranašumą jau turi Lietkabelis šį vakarą. Čia dabar jau Biruta neteisus ir Tomas Delinkaitis
gali pelnyti taškus baudų metimais. Šiandien ir baudos kol kas klaipėdiečiams nekrinta. 2 iš 5 pasiekė tikslą. Dabar 3 iš 6. Pirmasis Tomo Delinkaičio taškas šio vakaro rungtynėse. Liks laiko, bet kokiu atveju dar ir Neptūnui, tačiau Margiris Normantas dabar atlieka jau ir dėjimą į Neptūno krepšį. 30-14 Lietkabelis tiesiog fantastiškai pradeda susitikimą ir Neptūnas jau po pirmųjų 10 minučių turės bet kokio atveju rimtų problemų, kad ir kaip be pasibaigtų ši paskutinioji jų ataka. Darinas Dorsiai prieš jį pakilęs ginasi Biruta. Olisevičius ten prašė kamuolio arčiau krepšio prieš Margirį Normantą. Tikrai Olisevičius gali pacentruoti prieš šį oponentą. Gailiu dabar toms paskutiniams 3 sekundėms į kovą. Mes Rinkevičius vietoje Džiugo Slavinsko. Na taip, pavojingesnis polime be abejo yra Gailius nei Slavinskas. O Nenadas Šanakas rodo savo auklėtėms, kad dabar reikėtų viską keisti gynyboje. Andre Williamsonas priima kamuolį ir čia per ilgai užsižaidžia su kamuoliu amerikietis. Jau tikrai palaiko. Atlieka savo įmetimą Williamsonas ir po 10 minučių. Panevėžio Lietkabelis turi jau 16 taškų pranašumą. 30-14 pasižiūrėsime, kokias išvadas per tą pertraukėlę padarys klaipėdiečiai. Šeimininkų Lietkabelio krepšininkų ir jų varžovų atvykusių iš Uostamiesčio 30-14 po pirmųjų 10 minučių priekyje puikiai žaidžiantys Lietkabelio krepšininkai. Na, jie ir buvo nominalūs favoritai prieš šį mačą. Darinas Dorsiai iš tolimos distancijos meta netaikliai. Kuksikas atkovoja kamuolį po savojų krepšių. Biruta ir Lietkabelis klysta. Trečioji Panevėžio klubo klaida šios dienos rungtynėse. Neptūnas yra suklydęs vos vieną kartą, tačiau praktiškai pagal visus kitus statistinius rodiklius Lietkabelis gerokai pranoksta savo varžovus. Kova dėl atšokusių kamuolių panevėžiečiai kol kas laimi rezultatu 10-3. Taip pat geriau Panevėžio ekipa atakuoja ir iš 2 ir iš 3 taškų zonos. Delinkaitis. Priejo prilipęs Paulius Valinskas, jau 7 sekundės lieka Neptūno atakai. Čia Gilvydas Biruta sužaidžia gerai gynyboje. Norėjo ten pražangos Klaipėdos Neptūnas, jos nėra, o Deividas Gailius jau kitoje aikštės pusėje pažeidžia taisyklės. Tomas Dimša šiek tiek pailsėjęs vėl pasirodo Lietkabelio penkete. Keičia jis Margirį Normantą. Gabrielius Maldūnas čia nesugauna jam skirto perdavimo. Prie to daug prisideda ir Neptūno gynyba. Gytis Masiulis. Prašo kamuolio arčiau krepšio. Prieš šį likęs Paulius Valinskas bando gintis iš priekio, tačiau vos tik kamuolys be abejo pasiekė Neptūno priekinės linijos žaidėja. Viskas baigėsi tuo, ką matote savo ekranuose. Masiulis krauna kamuolį iš viršaus ir kiek aptirpdo savo komandos atsilikimą. Na, kaip ir minėjau, buvo trumpam iškritęs dėl traumos Masiulis, tiesa su Prienusi, bet ekipa jis jau žaidė ir svariai prisidėjo prie tos pergalės. Darinas Dorsiai, jo. Taškai ir dabar jau Nenadas Šanakas, matydamas, kad jo komanda šiek tiek prarado koncentraciją antro kėlinio pradžioje, prašo minutės per trukėlės. Masiulis stambių planų. Na, mūsų ekranuose būtent jis. Štai šitaip galingai krovė kamuolį iš viršaus. Po to dar Darinas Dorsiai greitoje atakoje pelnė taškus ir Neptūnas surengė mini spurtą 4-0 bei mažina savai atsilikimą. Iki 12 taškų aptirpsta Lietkabelio pranašumas. Toliau lieka aikštėje berods visai su tais pačiais krepšininkais panevėžiečiai. Ant suolo sėdi Martynas Sajus, kuris labai jau gerai pradėjo šio vakaro rungtynės. Pelnė 9 taškų savai komandai, vėliau jį pakeitė Gabrielius Maldūnas. Valinskas. Ir čia aikštės gynyba, kurią dabar taiko klaipėdiečiai. Na, Panevėžio Lietkabelio ekipa turi žmonių galinčių pataikyti iš toli, tačiau tikrai negalima Lietkabelio laikyti snaiperių komandą žingsniai. Žingsniuoja Paulius Valinskas ir ta aikštės gynyba išmušo dabar iš vėžių Lietkabelį.
vietoje Birutos aikštėje. Želko Šakyčius, na, reikia be abejo išlaikyti savo lyderius šviežius. Nena Dučanaku iki rungtynių pabaigos ir kuomet prasidėjo tie pirmieji keitimai, sakyčiau, šiek tiek ir sustojo Panevėžio komandos žaidimas. Jau šios atakos metu Neptūnas gali sumažinti savo atsilikimą net ir iki vienženklio. Gailius kol kas, na, apart Osvaldo Lisevičiaus visiems kitiems Neptūno žaidėjams pataikyti iš toli nepavyksta. O pagal tritaškius Klaipėdos klubas yra antras visoje lygoje. Jų realizacija siekia beveik 39%. Čia Paulius Valinskas pagauna ant judesio Tomą Delninkaitį ir keliaus prie baudų metimo linijos. Lietkabelis tuo tarpu beje pagal tritaškių pataikymą yra penktas visoje lygoje. 34% tikslumas, taigi tikrai solidesnį pataikymą iš distancijos šiaip demonstruoja šį sezoną Neptūnas, tačiau bent jau kol kas šiose tarpusavio rungtynėse Lietkabelio snaiperiai atakuoja patikimiau. Vos vieną tritaškį iš šešių pataikė Neptūnas kol kas, o Valinskas pataiko abu baudų metimus ir keliauja ant atsarginių žaidėjų solelio, užleisdamas vietą aikštėje savo jaunesnėjam broliui Mariui. Na, žvelgiant į Lietkabelio rotaciją dabar tikrai yra pakankamai gili, nors ekipa iki pat sezono pabaigos neteko Tomo Lekūno, tačiau atvyko dabar jau Biruta, prisijungė Kuksikas ir Nenadas Šanakas tikrai turi ką kelti nuo atsarginių žaidėjų solelio, tai jis ir bando daryti šios dienos rungtynėse. Kuksikui rašoma čia asmeninė pražanga. Beje, Lietkabelis šiandien panaudojo rotacijoje jau 10 žaidėjų. Vienintelis Vaičiūnas nebuvo aikštė iš tų, kurie gali žengti ir pasirodyti joje. Neptūnas taip pat jau išbandė 10 žmonių rotaciją šios dienos rungtynės ir dabar Tadas Edekerskis grįžta į aikštę. Keičia į Tomą Delninkaitį šiek tiek fiziškesnių penketų dabar žais Neptūnas ir na, prieš rungtynės buvo labai įdomi mikrodvikova mano nuomone Tadas Edekerskis prieš Želko Šakyčių, tačiau Gytis Masiulis prižiūri gynyboje Šakyčių, ne Tadas Edekerskis, nors abu jie yra geriausi kovotojai dėl atšokusių kamuolių savose komandose. Sedekerskis prižiūri Dimšą. Keičiasi dabar ginamaisiais Neptūnas. Andre Williamsonas lieka prie Lietkabelio gynėjo ir naudojasi varžovo lietumu. Dimša bei metą iš trijų taškų zonos, tačiau pataikyti Tomui nepavyksta. Nors pastarosiuose keliose rungtynėse Dimšos taikiklis buvo sureguliuotas tiesiog fantastiškai. 5 iš 7 tritaškius jis pataikė prie Žalgirį, 4 iš 6 iš 9 prie Šiaulius, o čia Gailius žaidžia iki galo ir ne tik atpelno 2 taškus, bet dar ir išprovokuoja varžovo pražangą. Neteisus, čia Želko Šakyčius, epizodo pakartojimas ir tokie epizodai labai reikalingi Neptūnui šiame mače, o Čanakas simeta į kovą Martyną Sajų ir Vytenį Lipkevičių. Kuksikas ir Maldūnas keliauja ant suolo. Na vėl, praktiškai smogiamą į penketą į aikštą gražino vyriausiasis Lietkabelio treneris, tik vieną Valinską pakeitė kitų. Pataiko ir nuo baudų metimų linijos Gailius. Iki vienženklio mažėja Lietkabelio pranašumas 32-23. Pirmauja panevėžiečiai. Tiesa, pavyko stabilizuoti bent jau situaciją Neptūnui antrajame susitikimo kelinėje Dimša. Ir čia susikeitė ginamaisiais dabar Neptūno žaidėjai. Sajus buvo likęs nugarą prieš Gailių, tačiau numeta kamuolį atgal Dimšai ir šis tarsi tvirtindamas mano žodžius apie pastaruoju metu. Labai jau ženkliai, nežinau, ar galima sakyti pagerėjusi, tačiau esantį labai gerą pataikymą iš toli pataiko trijų taškų vertės metimą. Andre Williamsonas atsako kitoje aikštės pusėje. Sajus tarp dviejų varžovų, Marius Valinskas iš trijų taškų zonos ir Lietkabelio snaiperiai šiandien tiesiog
bombarduoja varžovų krepšį, dar vienas taiklus tolimas metimas, Rinkevičius dar kartą priverstas atvyksta į Uostamiestį, be abejo, tai šventė ne tik klaipėdiečiams, bet ir visiems Lietuvos krepšinio gerbėjams. Bilietus į šį renginį, į šias finalo ketverto kovas galite jau dabar įsigyti puslapyje kakava.lt. Realu, kad tame finaliniame ketverte bus ir abi. O mūsų ekranuose stebimos komandos, čia Deividas Gailius nepataiko dabar iš vidutinio nuotolio ir Lietkabelis praktiškai nesuteikia antrųjų šansų varžovams. Atkovoja kamuolį panevėžiečiai po savojų krepšių. Sajus prieš Simą Galdiką, reikėtų pagalbos, sakyčiau, čia Galdiko ir čiau krepšio. Vienas prieš vieną, Sajus, na taip, taip, nieko kito ar nebuvo galima tikėtis, ne tik pelno taškus, bet ir priverčia prasižengti Simą Galdiką. Akivaizdus centimetrų pranašumas, kurį turi Martynas Sajus, ir tą pranašumą jis dabar verčia dviem taškais su oponento pražanga. Na, kur kas mobilesnis Martynas Sajus yra pasidaręs pastaruoju metu, ir kad ir šis epizodas, kuomet nugarai krepšį dabar žaidė Lietkabelio vidurio polėjas, tikrai buvo labai geras. Jau 16 taškų pranašumą turi panevėžiečiai, praktiškai įpusėjus antrojo kėlinio laikui. Gytis Masiulis ties juo rizikuoti, prie 3 taškų linijos Lietkabelis tikrai negali, Galdikas, na čia iš 2,5 metro atstumo meta netaikliai. Nepavyksta pataikyti Neptūno kapitonui. Marius Valinskas nepagaili perdavimo Dimšai. Ir šis atsidėkoja Mariui pataikydamas iš 3 taškų zonos. Lietkabelis šiandien panašu tiesiog negali pramesti. Iš 3 taškų zonos 6 tolimi metimai iš 9 jau pasiekė tikslą. Neptūnas į tai atsakė vienu taikliu metimu iš 7 bandymų. Varžovų ginklu. Na, dabar juos baudžia Lietkabelis. Masiulis gauna progą išmesti kamuolį Gytis, tačiau jis kaip ir praktiškai visa Neptūno komanda šiandien meta netaikliai. Vieninteliam Osvaldui Olisevičiui pavyko pataikyti, na čia vėl tiesiog fortūna šypsosi Neptūnui, tačiau fortūna nepadės, jeigu jie leis ir toliau taip dominuoti varžovams baudos aikštelėje. Lietkabelis gali ir nemes taip užtikrintai visas rungtynes iš toli, tačiau Želgio Šakyčius dabar atkovoja kamuolį po varžovų krepšių ir Lietkabelis turi jau 21 taško pranašumą. O čia Vytenis Lipkevičius demonstruoja, kaip reikia kovoti dėl kiekvieno aikštės centimetro. Išmuštas kamuolys Gyčiu Masiuliu iš rankų. Martynas Sajus. Dėjimas iš viršaus 48-25 ir susidaro įspūdis, kad šiandien stebėtumėm ne turnyrinės lentelės kaimynų akistatą, o dviejų skirtingo lygio kalibro klubų susitikimą. Lietkabelis bent jau kol kas visai žaidimo aspektais pranoksta varžovus. Čia pražanga vienam iš Lietkabelio žaidėjų. Martynas Sajus neteisus. Ir Džiugas Slavinskas bei Osvaldas Olisevičius pasirodo aikštėje. Margeris Normantas ir Paulius Valinskas Lietkabelio penkete, Dimša ir Marius Valinskas keliauja ant suolo. Nu, buvo pavykę šio kelnio metu kiek sumažinti savo atsilikimą Neptūnui, tačiau į tai vėl spurtu atsako Lietkabelis, o Osvaldas Olisevičius ir toliau išlieka vieninteliu žmogumi. Klaipėdos ekipoje galinčių pataikyti iš 3 taškų zonos, jis tik pakilęs nuo suolo, dabar pataiko jau antrąjį savo tolimą metimą šį vakarą. O čia jau stringa Paulius Valinskas, tačiau sugeba padaryti taip, kad kamuolys nukeliautų iki Vytenio Lipkevičiaus. Ir čia vėl, tai apie ką aš ir kalbėjau, galbūt Lietkabelis ir nebemes iš 3 taškų zonos taip užtikrintai, kaip tai darė iki šiol, tačiau Martynas Sajus atkovoja kamuolį polime ir pasinaudoja antruoju šansu. Jau 50 taškų pelnė Panevėžio Lietkabelis. Janavičius iš 3 taškų zonos meta netaikliai. Vytenis Lipkevičius atkovoja jau ketvirtąjį kamuolį šios dienos rungtynėse. Šakyčius ištrauk, kai jis Simą Galdiką toliau nuo krepšio, ir ten Osvaldas Olisevičius ginasi prieš Martyną Sajų, ne ta svorio ir ūgio kategorija, ir tenka Osvaldui Olisevičiui pažeisti taisyklės. Ja,
Neptūnas susirenka 4 komandinės pražangas antrajame rungtynių kelinyje. Taigi po kiekvienos kitos tokios pražangos Lietkabelis jau stos prie baudų metimo linijos. Šakyčius ir vėl išsitraukė Simą Galdiką toliau nuo krepšio. Martynas Sajus yra po krepšiu. Želko Šakyčius atlieka metimą iš 3 taškų zonos. Manau, su ta intencija, kad Lietkabelis net ir nepataikius jam gali lengvai pakovoti dėl atšaukusio kamalio. Taip ir atsitinka. Nors Želko metą pro šalį, tačiau ataka ir toliau tęsia šeimininkai, kurie kova dėl atšokusių kamuolių laimi rezultatu 24. Na, 5 kartus daugiau kamuolių yra atsikovoję Lietkabelio žaidėjai. Čia dabar Žygimantas Jenavičius pažeidžia taisyklės ir tai yra 5 komandinė pražanga Neptūnui, taigi Paulius Valinskas keliauja prie baudų metimo linijos. Nepataiko pirmojo savo baudos metimo Valinskas. Jis kol kas šiandien yra pelnęs 4 taškus. Martynas Sajus jau savo sąskaitoje turi 16 taškų. O Valinskas pataiko antrąjį baudos metimą, taip vienu tašku padidindamas savosios komandos pranašumą. Dorsiai. Kol kas neįtin nusisekęs jo sugrįžimas. Šakyčius dabar lieka gintis prieš Neptūno gynėją. Slavinskas. Ir kaip rotuojasi puikiai gynyboje Lietkabelio žaidėjai. Nors ir pataiko dabar Simas Galdikas, tačiau tai nebuvo itin jau lengvas metimas. Nors kamuolys ir greitai vaikščiojo šios Neptūno atakos metu, tačiau susikurti pranašumu Klaipėdos krepšininkams sekėsi gana sunkiai. Tiesa, galiausiai komandos kapitonas pelno taškus. Normantas. Paulius Valinskas prieš šį Tomo Delninkaičio gynybą. Sajus kyla statyti užtvaros. Beje, Sajus jau dabar yra priartėjęs prie rekordinių savo rungtynių. Apie tai galbūt po šios atakos, kadangi lieka vos porą sekundžių, Paulius Valinskas šokdina Delninkaitį ir tam šuoliui jau nebebuvo laiko, nespėjo laiku išmesti kamuolio Lietkabelio gynėjas ir Lietkabelis klysta. Berods pirmą kartą šios dienos rungtynėse panevėžiečiams neužtenka 24 sekundžių tam, kad suregztų savąją ataką. Taigi rezultatyviausios Martyno Sajaus rungtynės buvo dar žaidžiant su Šiaulių klubu. Tuomet jis surinko 18 taškų. Jau šiandien jis yra labai arti to pasiekimo. Čia pražanga ir dar 2 baudų metimai. Darinas Dorsi pažeidžia taisyklės. Antroji asmeninė nuobauda šiam krepšininkui, o prie baudų metimo linijos keliauja Margiris Normantas. Jo sąskaitoje jau 7 taškai taip pat. O Sajus priartėjęs prie savo pelnytų taškų rekordo keliauja ant atsarginių žaidėjų suolelio, užleisdamas vietą aikštėje Gabrieliui Maldūnui. 1:10 lieka žaisti antrajame kelinyje, kurį Lietkabelis laimi rezultatu 21-16. Pirmąjį priminsiu, panevėžiečiai laimėjo net 16 taškų persvarą 30-14. Priekyje buvo Lietkabelis, tiesa, dar šiame ketvirtyje Neptūnui buvo pavykę sumažinti atsilikimą iki vienženklio. Dabar jau 22 taškai skiria komandas ir kad ir kaip sužaistų tą likusį laiką antrajame kelinyje Neptūnas, akivaizdu, kad po pertraukos klaipėdiečiams reikės ženkliai gerinti savo žaidimą, jeigu dar nori pagalvoti apie kažkokią, bent jau intrigą šiandieną Panevėžyje. Normantas, protinga jo pražanga, 4 komandinė Lietkabelių šiame kelinyje, taigi baudų metimai dar nemetami. Taigi 4 iš pastarųjų 5 rungtynių laimėjęs Lietkabelis demonstruoja, kad tai tikrai nėra atsitiktinumas. Ir na, tas vienintelis pralaimėjimas buvo patirtas žaidžiant išvykoje prieš Vilniaus rytą.
Ir metant rimtą iššūkį sostinės komandai, čia Edžiugas Slavinskas kiek mažina savo komandos atsilikimą. Čanakas dar prašo minutės per trukę. Komanda su charakteriu, reikia tikėtis, kad tą charakterį klaipėdiečiai šiandieną pademonstruos ir išvysime įdomią susitikimo pabaigą. Tuo tarpu baigėsi trečiasis kėlinys Utenoje. Ten Juventus vėl perėmė iniciatyvą ir turi 4 taškų pranašumą prieš Vilniaus rytą. Manau, ryto pralaimėjimo visai norėtų ir Lietkabelis, ir Neptūnas. Tiesiog nei šios komandos, šių komandų konkurentai yra vilniečiai. Tiesa, pastaruoju metu jau į tą pirmąjį ketvirtą tikrai beldžiasi ir Utenos Juventus ekipa, gerinanti savo žaidimą ir šiuo metu esanti 5-oje turnyrinės lentelės vietoje. Taigi ten nuo 2-osios iki 5-osios vietos po šių rungtynių tiek žaidžiamų Panevėžyje, tiek Utenoje gali būti labai įdomi situacija. Dabar pasižiūrėkime, kuogi viskas baigsis antrajame ketvirtyje. Kuksikas žaidžia į kairę, lietai šiek tiek juda Latvis ir žingsniai fiksuojami šioje situacijoje. Rinkevičius kelia nuo suolo Gailių. O Lietkabelis į kovą metą Maldūną. Gailius keičia Galdiką, Maldūnas Kuksiką. Galimybė bent šiek tiek pasigerinti situaciją Uostamiesčio ekipoj dar iki pertraukos. Tam jie turi dabar jau lygiai 10 sekundžių. Darinas Dorsiai. Na, jis buvo vienas iš komandos lyderių kitos traumos. Reikės laiko, kad sugrįžtų į tą formą Darinas. Ir štai čia jo vinis baigiantis antrajam kėliniu, manau, įkvėpinti šiek tiek optimizmo Neptūno gerbėjams. 52-35. Po 2 kelinių priekyje Panevėžio Lietkabelis ir žiūrėsime, kaipgi čia viskas. Panevėžio Lietkabelio krepšininkai solidžiai priekyje ir abiejų komandų penketai jau grįžta į aikštę. Tomas Dimša, Paulius Valinskas, Želko Šakyčius, Martynas Sajus ir Vytenis Lipkevičius pradės trečiai ketvirtį Lietkabelio komandoje. Neptūno penketas Simas Galdikas, Gytis Masiulis, Matas Jogėlas, Žygimantas Janavičius ir Deividas Gailius. Su kamuoliu trečiai kėlinį pradeda Lietkabelis. Ir Paulius Valinskas. Šakyčius prieš Simą Galdiką ir iš karto pažeidžia taisyklės Galdikas. Panašu, kad įskaitomi taškai, taip. Lietkabelis imasi darbo jau nuo trečiojo kėlinio pradžios. Dabar tarėsi arbitrai, manau, į tą pasitarimą nori įsiterpti ir Neptūno kapitonas Simas Galdikas. Ir taip, taškai yra įskaitami. 2+1 epizodas. Šakyčius pelno jau 8. tašką šios dienos rungtynėse. Tiesa, baudos metimo Lietkabelio polėjai pataikyti nepavyksta. Iki 19 padidina savo pranašumą šios atakos metu šeimininkai. Gailius, jis šiandien taip pat pristabdytas 6 taškai. Jau Deivido sąskaitoje. Ir klysta Klaipėdos Neptūnas. Sunki ir trečio kėlinio pradžia. Na, kol kas svečiams iš Klaipėdos. Buvo galima tikėtis kaip tik daug energijos, daug intensyvumo Neptūno žaidime. Po pertraukos, tačiau nieko panašaus, bent jau kol kas nematome. Dimša, na, palikti laisvą visiškai prie 3 taškų linijos vieną taikliausių Lietkabelio žaidėjų tikrai yra gynybinė klaida, o čia Žygimantas Janavičius nesugauna kamuolio ir Neptūnas klysta dar kartą. Rinkevičius dabar jau nuo solelio bando dar paraginti savo auklėtinius. Vėl aikštės gynyba. Taiko Neptūnas prieš savo varžovus, Lipkevičius. Štai taip, įveikta ta aikštės gynyba. Lipkevičius įsirašo rezultatyvų perdavimą. Martynas Sajus pakartoja savo rezultatyvumo rekordą. 18 taškų vidurio polėjo sąskaitoje. Daugiausiai naudingumo balų jis taip pat surinko tose pačiose rungtynėse su Šiauliais, 28. Galbūt bus pagerintas ir šis rezultatas. Matas Jogėla. Kirto per rankas čia Tomui Dimšai.
Pirmoji asmeninė pražanga Matui. Antroji komandinė Neptūnui. Paulius Valinskas, 10 sekundžių lieka dar šiai Lietkabelio atakai. Sajus kyla statyti užtvaros, vėl keičiasi ten gynyboje Neptūnas ir galiausiai viskas baigėsi tuo, kad laisvas iš toli meta Paulius Valinskas. Ojojoj, Simas Galdikas čia, nesportinė pražanga. Vytenis Lipkevičius parkritęs ant parketo. Šakičius patarė Simui Galdikui nusiraminti, nusiraminti jam siūlo ir Martynas Sajus. Žiūrėkime situacijos pakartojimą. Oi, Simai, nedora. Tai yra labai nedora, ką čia padaro Neptūno kapitonas. Ir tai tikrai nebuvo tai, ką dabar nori pasakyti Simas Galdikas. Nebandė iš korpusų susidaryti savo daugiau erdvės. Čia buvo tyčinis veiksmas ir Simas Galdikas baudžiamas nesportinę pražangą. Manyčiau, ką turėtų padaryti Tomas Rinkevičius. Tai sodinti savo žaidėją ant solelio. O arbitrai dabar, manau, eina žiūrėti ne ar sugriežtinti, ne ar sušvelninti pražangą, o ar sugriežtinti ir apskritai išsiųsti Simą Galdiką iš rungtynių, bent jau, jei gerai supratau, rungtynių pranešėjo informaciją. Žiūrima, ar Simo Galdiko pasirodymas baigtas ir tai yra diskvalifikacinė pražanga. Lipkevičius dabar tuo metu kalbasi su Galdiku, panašu, kad Vytenis pykčio nelaiko, tačiau tai, ką padarė Galdikas, yra nesportiška. Nesportinė, tiesiog nesportinė pražanga Galdikui. Na, man keista, kad Tomas Rinkevičius dabar... Ne, vis dėlto sodina savo kapitoną ant atsarginių žaidėjų solelio čia. Na, Tailando bokse toks veiksmas sulauktų aplodismentų, smūgis alkūnė neįveida į kaklą varžovui, tačiau čia ne Tailando boksas, čia alkūnėmis taip darbuotis tikrai negalima. Ir Lipkevičius dabar stoja prie baudų metimo linijos, meta baudas, na galbūt ir išmušė iš vėžių. Vytenį tas kietas varžovo veiksmas, dabar jis nepataiko. Tiesa, jo komanda turi 21 taško pranašumą. Ir dabar Vytenis taikliu baudos metimu tą persvarą didina ir iki 22. Su kamuoliu. Na, toliau Lietkabelis. Sajus Valinskui. Šakičius. 6 sekundės takai. Čia Tomas Delinkaitis atspėjo varžovo sumanimą, o Martynas Sajus stabdo. Be įsiplieškinčia Neptūno greitą ataką pražangomis. Lietkabelis šiandien, sakyčiau, labai protingai išnaudoja savo pražangas, kuomet dar neturi 4 komandinių. Labai dažnai jie prasižengia laikų ir vietoje, stabdydami Neptūno atakas. Na, net ir Šarūnas Jasikevičius gyrė Lietkabelį po to pralaimėtų rungtynių Panevėžyje. Čia Andre Williamsonas netaikliai iš pokrepšio, o atkovojęs kamuolį polime yra uždaromas į dėžutę. Šakičius ir Martynas Sajus čia sustabdo Neptūno vidurio polėje. Na, šiame kelinėje klaipėdiečiai jau atkovojo keliais kamuoliais daugiau negu Lietkabelis, tačiau pagal šį statistinį rodiklį vis dar 21-7. Pirmauja daugiau negu ženkliai Panevėžio komanda. Šakičius iš toli. 3 taškai Želiko smeigė 3 taškų vertės metimą ir nei per žingsnį nesitraukė Panevėžio Lietkabelis trečiajame kelinyje. Netgi priešingai jau 25 taškų pranašumas. Ir net nežinau dabar, ar Lietkabelis žaidė geres rungtynes laimėdamas prieš Kauno Žalgirį, ar žaidžia geresnį mačą šiandieną su Klaipėdos Neptūnu. Bet kokiu atveju Panevėžio komandos žaidimu tikrai visi neutralūs gerbėjai. Galim tik žavėtis čia. Neptūnas visiškai surakintas. 24 sekundės buvo per mažai Neptūnui, kad surengtų savo ataką. Nežinau, ar galima pradėti kalbėti apie Klaipėdos Neptūno duobę. Sezoną galingai pradėjo klaipėdiečiai. Dabar tai būtų jau trečiasis Neptūno pralaimėjimas per 6 rungtynes. Ir tie pirmieji du buvo, kaip minėjau, prieš Juventus ir Sintek Dzūkiją. O ar sugalvotumėt geresnį būdą, kaip Martynui Sajui
pasižymėti rekordinėje taškų atžymoje. Nei štai tokių dėjimų. 20-asis Martyno Sajaus taškas, galingas dėjimas 62-35 ir čia jau 10-0. Kol kas šį kėlinį laimi Panevėžio Lietkabelis. Turėjo jie solidų pranašumą ir prieš pertrauką, dabar tas pranašumas yra dar labiau išaugęs. 62-35 rezultatas švieslentėje, 27 taškų persvara, kuria savo dispozicijoje turi panevėžiečiai ir tikrai su tokia energija žaidžiantis Lietkabelis yra grėsmingas varžovas bet kuriam, bet save Lietuvos krepšinio lygos klubui. Neptūnas savo ruoštų žaidžia turbūt vienas blankiausių rungtynių šį sezoną, laiko dar tikrai labai daug, 6 minutės vien trečiajame kelinėlė. Neptūnui dabar reikia ženkliai gerinti savo žaidimą. Janavičius prieš šį kur kas lėtesnis Martynas Sajus ir viena iš tų retų Klaipėdos Neptūno atakų, kuomet sužaidžiama protingai, kuomet prieš Janavičių išvedamas lėtesnis Martynas Sajus ir ten jau Žygimantas atlieka savo darbą. Lipkevičius prieš Delininkaitį nugarą ir Vytenis keliaus prie baudų metimo linijos, Tomas Delininkaitis nesugeba be pražangų apsiginti prieš Vytenį. Beje, Delininkaitis šiandien yra pelnęs vos tašką ir turi savo sąskaitoje minus 2 naudingumo balus. Lipkevičius dabar baudų metimais gali dar labiau padidinti pranašumą. Vėl labai universalus šiuose rungtynėse Lietkabelio kapitonas. Jau 9 taškai jo sąskaitoje, yra atkovojęs 4 kamuolius ir atlygęs 4 rezultatyvius perdavimus. Vytenis dabar vietoje Dimšos. Aikštėje Margeris Normantas. Neptūno komandoje bent jau kol kas galima turbūt išskirti vienintelį Osvaldą Olisevičių. Pelniusi 10 taškų ir turinti 8 naudingumo balus. Andre Williamsonas atkovojo dar vieną kamuolį po varžovų krepšių. Na, šiek tiek pavyko pagerinti klaipėdiečiams kovą po lenta. Trečias atkovotas kamuolys puolime Klaipėdos komandos. Šiose rungtynėse Lietkabelis yra atkovojo 6 po varžovų krepšių. Ir pelnės 10 taškų, antrojų bandymų Šakyčius jau greitoje atakoje. Ir nubaustas Klaipėdos Neptūnas. Osvaldas Olisevičius dabar meta netaikliai, Žygimantas Janavičius rezultatyvaus perdavimo neįsirašys. Ir vėl tranzicijoje Lietkabelis žaidžia labai greitai. Andre Williamsonas pažeidžia taisyklės. Pražanga jam. Margeris Normantas tuo tarpu keičia Martyną Sajų. O Juventus beje Utenoje antrą kartą per gana trumpą laiką įveikė Vilniaus rytą. Tiesa, vienerios rungtynės buvo Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyre. Šiandien Juventus rytą įveikė jau bet save Lietuvos krepšinio lygoje. 83-81 pergalę iškovoja uteniškiai. Ir dar labiau įneša intrigos, sakyčiau, į Lietuvos krepšinio lygos turnyrinę lentelę. Rytas liks su 12 pergalių. Juventus įsirašys 10 laimėjimą. Čia Matas Jogėla žaidžia iki galo. Tiesa, taškų jam pelnyti nepavyksta. Gabrielius Maldūnas nesugauna kamuolio. Pražanga Vyteniui Lipkevičiui. Beje, Gilvydas Biruta buvo pasirodęs pirmoje rungtynių pusėje Lietkabelio penkete, dabar sėdi ant atsarginių žaidėjų suolelio. Tikrai neįtin pavyko sublizgėti Birutai per tas kelias minutės, kurias buvo aikštėje. Tačiau, manau, sulauks dar ir antrojo šanso šiandieną iš vyriausiojo trenerio Lietkabelio naujokas. Biruta žaidė 4 minutės ir per jas. Taškų nepelnė, čia pagaliau pramuša ir Neptūno. Snaiperiai Darinas Dorsi, antrasis jo taiklus tolimas metimas šį vakarą. Pirmąjį jis pataikė pačioje antrojo kelinio pabaigoje. Dabar po kurio laiko pasižymė vėl 8-asis Darino taškas. Jis taip pat
šiandien yra dar prie tų žaidėjų Neptūno komandoje, kurie bent šiek tiek išsiskiria gerąją pusę. Normantas iš trijų taškų zonos netaikliai, Kuksikas su kamoliu, jis iš toli ir pataiko dabar jau ir Latvis. Pirmieji Kuksiko taškai šiandien. Lietkabeliui taškus, beje, šiandien kol kas renka 8 žaidėjai. Čia pražanga Margiriui Normantui. Ketvirtoji komandinė Lietkabeliui, taigi baudų metimai dar nebus metami. Na, Čanakas vėl turėtų būti patenkintas savo auklėtinių žaidimų. Buvo jis labai laimingas po pergalės prieš Kauno Žalgirį. Netgi išskiria, kad tai antra pagal svarbumą jo pergalė apskritai kaip trenerio karjeroje. Pirmoji vieta atiteko jo vadovautai Belgrado Partizan ekipos pergalė prieš Cervena Zvezdą. O čia Gilvydas Biruta keliamas nuo solelio. Emocijų ir toliau daug, dabar jau Kuksikas turi prieš Kaištų Darinui Dorsiną. Natūralu, kad Neptūno žaidėjai nervinasi. Neptūnas tikrai nėra pratęs pralaimėti tokiais rezultatais, kokiu atsilieka dabar. Minus 30 turinti Klaipėdos komanda. Niekaip neranda prieš nuodžių nei polime, nei gynyboje prieš Lietkabelį šiandieną. O Kuksikas dabar jau baudų metimais renkasi taškus. Abu baudų metimus pataiko jis iš Liepojos klubo sezono eigoje. Atvyko į Lietkabelį šis Latvis. Tiesa, tai ne pirmas kartas jam Lietuvos krepšinio lygoje. Kėdainių Nevėžiai yra rungtynevęs anksčiau. Tiesa, neužbaigė sezono Kėdainius. Ir čia Matas Jogėla dabar pataiko iš trijų taškų zonos. Ne jo, taiklus tolimas metimas, mažinantis Neptūno atsilikimą iki 29 taškų. Normantas prieš jį Osvaldas Solisevičius, iš toli Margiris Normantas ir dar vienas taiklus tolimas šūvis. Na, jeigu taip ir toliau, Lietkabelis šiandien gali pasikesinti ir 100 taškų. Dabar jau gal juntamas ir šioks toks atsipalaidavimas, galbūt Panevėžio komandos gynyboje. Andre Williamsonas pralaužė šeimininkų gynybinės užkardas ir pelno taškus. Beje, Kėdainių Nevėžis taip pat šiek tiek pakudeno padus šio vakaro rungtynėse Kauno Žalgiriui. Tiesa, kauniečiams pavyko iškovoti pergalę namuose prieš Nevėžį 89-84. Ten, mano žiniomis, taip pat netrūko emocijų. Iš rungtynių buvo išvarytas Marius Kiltinavičius, vyriausiasis Nevėžio treneris. Čia arti išvarymo ribos buvo Simas Galdikas, praktiškai nokautą pasiuntęs Vytenį Lipkevičių. 75-45 su kamuoliu Andre Williamsonas nugara prieš Maldūną. Dar ateina pagalba šiek tiek iš Kuksiko Maldūnui, o iš trijų taškų zonos Jogėlai dabar jau pataikyti nepavyksta. Delninkaitis dabar užsidirba trečią asmeninę pražangą, o vietoje Pauliaus Valinsko. Aikštėje Tomas Dimša. Džiugas Slavinska meta į kovą Rinkevičius. Jis keičia Matą Jogėlą, o Deividas Gailius pakeis Tomą Delninkaitį. Normantas baudų metimais gali dar labiau padidinti savo komandos persvarą. Dar daro. Na, Margeris taiklus, jo metimas didinantis pranašumą jau iki 31 taško. Na, prieš rungtynės turbūt ne didžiausi Panevėžio Lietkabelio gerbėjai, didžiausi optimistai vargu ar tikėjosi tokių rungtynių šiandien.
Ir po pergalės, kurią panašu, kad šiandieną Lietkabelis iškovos prieš Neptūną, nežinau, kas turi atsitikti per likusį laiką, kad taip neatsitiktų. Panevėžio klubas jau turės dviejų pergalių pranašumą prieš Klaipėdos ekipą. Normantas. Ir čia atsidaro savo taškus Panevėžio Lietkabelio gretose ir Gilvydas Biruta pribėga jį pasveikinti praktiškai visi komandos draugai. Tikrai panašu, kad atmosfera Lietkabelio klube šiuo metu yra labai gera. Ir, kaip sakoma, tokiuose situacijose ant bangos yra Lietkabelis, neišmušė iš vėžių, nenumušė nuo tos bangos ir pralaimėjimas FIBA čempionų lygoje. Tomas Rinkevičius gauna techninę pražangą. Karšuojasi Neptūno vyriausiasis treneris. Tomas Jasevičius baudžia Neptūno strategą, tuo labai patenkinti Panevėžio Lietkabelio gerbėjai. Dimša dabar baudos metimu dar labiau galėjo padidinti atotrūkį. 35 taškų pranašumas, kuri turi Panevėžio klubas dar nesibaigus trečiajam kėliniui. Williamsonas, na statiškas ir toliau statiškas Neptūno puolimas, įmestas kamuolys dabar Andre Williamsonui kaip antuselio prieš Gabrielių Maldūną. Gali, be abejo, gali Andre Williamsonas štai taip įveikti savo tiesioginį oponentą, tačiau sukurti kažkokio pranašumo, išvesti prieš patogesnį oponentą klaipėdiečiai savo priekinės linijos žaidėjų neįstengia, o vietoje Darino Dorsiai aikštėje Žygimantas Jonavičius. Pataiko dabar nuo baudų metimo linijos Neptūno aukštaūgis. Tiesa, tik vieną baudos metimą. Na dabar bandau žiūrėti abiejų komandų tarpusavio rungtynių istoriją. Yra buvę sutriuškinimų, tačiau bent jau kol kas tokio didelio skirtumo, koks švieselentai yra dabar, na, nepavyksta surasti. Lietkabelis yra laimėjęs prieš Neptūną 27 taškais, Neptūnas yra 24 taškais įveikęs savo varžovus, tačiau dabar komanda skiria 34 taškai. Ir Lietkabelis likus žaisti dar vieną minutę iki trečio kėlinio pabaigos pradeda savo ataką. Lietkabelis šiandien gali sužaisti rezultatyviausias rungtynės šį sezoną. Čia dar viena pražanga. Dimša norėtų nesportinės. Neteisus čia Džiugas Slavinskas. Pažiūrėkime situacijos pakartojimą. Dimša vėl labai gražiai asistuoja Maldūnui, kuris keliauja prie baudų metimo linijos. Daug baudų pastaruoju metu meta abiejų komandų žaidėjai. Na, Neptūnui, jeigu jiems nepavyks priartėti prie Lietkabelio, tai bus didžiausias pralaimėjimas šį sezoną. 82-46. Sunku net ir patikėtis tai skaičiais, kuriuos matome švieselinti, jeigu tik dabar įsijungiate rungtynės. Taip, jie yra teisingi. Panevėžio Lietkabelis triuškina Klaipėdos Neptūną. Ir triuškina praktiškai nuo rungtynių pradžios. Pirmąjį kėlinį panevėžiečiai laimėjo 30-14. Antrasis jau buvo gana lygus į Lietkabelis laimėjo 22-21 šį ketvirtį. Panevėžio klubas laimi rezultatu 30-11. Dabar 30-13 po šio sėkmingo Žygimanto Jonavičiaus epizodo. Prideda dar ir baudos metimą Jonavičius. Ir viena iš paskutiniųjų Lietkabelio atakų šiame kelinyje.
82, 49 su kamoliu Margiris Normantas. Dimša čia prieš jį Slavinskas ir vėl susikūrė Lietkabelis patogią savo situaciją. Slavinskas prieš Dimšą, lėtesnis Žiūgas nesuspėjo paskui Lietkabelio komandos gynėjo ir šis pelno du taškus. Tiesa, kitoje aikštės pusėje galėjo tuo pačiu atsakyti Janavičius, to jam padaryti nepavyksta. Ir po trijų kėlinių Lietkabelis turi 35 taškų pranašumą. Prasideda ketvirtasis rungtynių kėlinys Panevėžio Sido arenoje, kurioje nuotaikos tokios geros, kokios jos, na, nežinau, kada buvo. Turbūt vis tik visai neseniai, kuomet buvo nugalėtas čia Panevėžyje Kauno Žalgiris, taigi tos puikios nuotaikos niekur nedingsta iš Panevėžio. Ir šiandien 84-49 35 taškų pranašumą turi Lietkabelis ir kiek pasitikrinau per tą pertraukėlę tarp kėlinių. Bent jau tas skirtumas, kuris yra dabar, yra didžiausias. Kokiu yra pasibaigusios šių komandų tarpusavio rungtynės? 27 taškais yra laimėjęs Lietkabelis prieš savo varžovus iš Klaipėdos. Neptūnas 24 yra įveikęs Lietkabelį. Čia vėl ginčių tarp abiejų komandų žaidėjų. Lietkabelis turėtų likti su kamoliu. Bent jau toks buvo pirminis arbitrų sprendimas. Simas Galdikas yra pasirodęs aikštėje. Jis užsidirbo jau vieną nesportinę pražangą šiandien. Čia Galdikas bandė ištraukti kamuolį į žaidimą, tačiau panašu, kad nepavyko jam to padaryti ir Lietkabelis toliau tęs savąją ataką. O Maldūnas, Biruta, Dimša, Lipkevičius ir Marius Valinskas. Toks Lietkabelio penketukas. Olisevičius, Janavičius, Matas Jogėla, Tadas Edekerskis ir Simas Galdikas. Neptūno penketas. Ketvirtajame kelinyje čia kamuolys skrieja ir link mūsų. Laimiai technika per daug nenukentėjo. Viskas tvarkoje, galima tęsti transliaciją, galima tęsti ir rungtynes. 84-49. Rezultatas ir toliau toks pats ir su kamuoliu vis dar Panevėžio Lietkabelis. Valinskas. Netaikliai Matas Jogėla kovoja dėl šio kamuolio, na šiek tiek pavyko tikrai po pertraukos pagerinti tą kovą dėl atšokusių kamuolių panevėžiečiams, tačiau vis dar akivaizdus pranašumas čia. Lietkabelio pusė 30-11, priminsiu per pirmosius du kėlinius Neptūnas buvo atkovojęs apskritai vos 4 kamuolius, čia 3 sekundžių taisyklės pažeidimas. Dar viena Neptūno klaida. 12 šios dienos rungtynėse tiek pat kartų suklydęs yra ir Panevėžio klubas. Na dabar sėdė ant solelio Lietkabelio ekipoje ir Martynas Sajus ir Želko Šakyčius. Tarsi ir kertiniai žmonės komandoje. Čia labai netaiklus Lipkevičiaus metimas. Kamuolys nelietė lanko, taigi reikia spartinti ataką Panevėžio komandai net ir atkovojus kamuolį. Ir viskas baigėsi netaikliu metimu. Beje, kaip tik Martynas Sajų pasiruošęs gražinti į aikštę Čanakas. Na kaip, dabar dovanoja kamuolį Sedekerskis varžovams. 13 klaida. Tiek vienos, tiek kitos komandos. Tiesa, Lietkabelis, reikia pripažinti, savo tokią prabangą gali leisti. Ir Martynas Sajus, žaidžiantis rezultatyviausias savo rungtynes. Vėl ant parketo, 20 pelnytų taškų jau yra jo sąskaitoje šiandien. Janavičius. Sedekerskiu visiškai tuščia šiandieną Tadas. Dabar pelnantis du taškus. O pirmajame tarpusavio mače būtent Tadas Sedekerskis buvo vienas iš rezultatyviausių Neptūno komandos žaidėjų. Šiandien tik dabar pirmosius savo taškus pelno polėjas. Tuose pirmosiuose rungtynėse, kurias beje ir laimėjo Klaipėdos Neptūnas, Sedekerskis surinko 14 taškų, 12 pelnė Jogėla, 11 Janavičius. Želko Šakyčius ir Paulius Valinskas sugrįžta į aikštę Lietkabelio penketą. Taigi abu broliai Valinskai vienu metu aikštėje.
Janavičius. Pakilo aukštai tengintis Martynas Sajus prieš Osvaldą Olisevičių. Želko Šakyčius ateina į pagalbą Mariui Valinskui ir tikrai šiandien Lietkabelio gynyboje pagalba ateina labai laiku ir vietoje. To tikrai negalima pasakyti apie Neptūno gynybą. Atkovoja kamuolį po savojų krepšį dabar Matas Jogėla. Na, Jogėla, sakyčiau, įnešė šiek tiek gyvumo į Neptūno žaidimą pasirodęs aikštėje. Be abejo, tiek tikrai neužtenka Klaipėdos komandai, tačiau iš tų žaidėjų, kurie pakilo nuo suolo, jis, mano nuomonė, vienas iš efektyvesnių šiose rungtynėse. Darinas Dorsiai keičia dabar Janavičių. Tikrai daug duos Neptūnui su Darino Dorsiai sugrįžimas, tačiau jau ne šį vakarą turbūt. 3 mėnesius be savo vieno iš lyderių vertėsi klaipėdiečio. Čia Matas Jogėla tarsi patvirtina mano žodžius. 6 jo taškas, 2 pataikytas tolimas metimas. Neptūnas jau yra pataikęs 6. 3 iš 17, kiek pagerino savo įmetimą iš distancijos klaipėdiečiai. Tuo tarpu Lietkabelis kiek nusimušė savosius procentus. 9 iš 21 pasiekė tikslą. Sajus ir iš vidutinio nuotolio gali pasirodo pataikyti Martynas, kuomet atsiriša krepšys, kuomet pagauni gerą bangą, tuomet be abejo žaisti kur kas lengviau. Šiandien Martynas Sajus puikus to įrodymas, 22 jo pelnėti taškai. Tiesa, na, keista, jog tik 2 kamuolius yra atkovojęs vidurio polėje šiandieną. Matas Jogėla protinga jo pražanga prieš Paulių Valinską, sustabdanti potencialiai pavojingą Panevėžiečių ataką. Margiris Normantas vėl pasirodo Lietkabelio penketę. Ir vėl per praktiškai ištiksėjusi atakos laiką nieko susikurti per daug Lietkabeliui nepavyksta. Čia Kuksikas atkovoja kamuolį polime ir techninė pražanga Darinui Dorsiai už vaidybą. Jau buvo įspėtas. Panašu Dorsiai panašioje situacijoje taisda. Jam dabar parodo rungtynių arbitrai ir Kuksikas pelno taškus, o Dorsiai o rungtynės baigė anksčiau laiko, kadangi tai yra 5-oji asmeninė pražanga jam. Kuksikas prideda tašką ir baudos metimu. 6-asis jo taškas šiandieną. Dar yra atkovojęs 4 kamuolius Lietkabelio Latvis. Lietkabelis beje šiame sezone ne kartą nėra pelnęs 100 taškų, taigi puikiai proga padaryti ir tai Panevėžio komandai šio vakaro rungtynėse. Antroji asmeninė pražanga Pauliui Valinskui. Jogėla keliauja prie baudų metimo linijos. Pavyksta Neptūno gynėjai sumažinti šiek tiek savosios komandos atsilikimą, tačiau jis vis dar išlieka labai didelis. Na, abi komandos jau tikrai nežaidžia įjungę aukščiausiosios pavaros. Lietkabelis puikiai supranta, kad pergalės iš jų jau šiandien tikrai niekas netims. Neptūnui Tiesiog sunku, manau, ir psichologiškai žaisti tokį mačą. Tikrai nepratę klaipėdiečiai prie tokių triuškinamų pralaimėjimų. Na,
na patys Neptūno krepšininkai šį sezoną yra iškovoję vieną labai įspūdingą pergalę, kuomet lapkričio mėnesį 101-59 nugalėjo Sibė, tačiau tokio pralaimėjimo jie tikrai nebuvo patyrę. Vienintelis Kauno Žalgiris 18 taškų persvarą buvo įveikęs solidžiausių pranašumų Klaipėdos komanda šį sezoną. Čia Tadas Pažėra pasirodo aikštėje, na, galimybė jam parodyti, kad galbūt ne tik tokiu metu gali būti naudingas savai komandai. Prates ataka dabar Neptūnas. Dar 5 sekundės, Gytis Masiulis šiandieną taip pat tik dabar po ilgos pertraukos vėl primena apie save Neptūno komandos puolėjas. Želko Šakičius, jo perdavimas Sajui prieš Masiulį. Du kažkada kartu Kauno Žalgirio antrojo komandoje žaidė aukštaugiai. Susidūrė vienas prieš kitą kontaktinėje dvikovą ir Martynas Sajus čia kovą laimi. Beje, kartu žaisdami Sajus ir Masiulis laimėjo nacionalinę krepšinio lygą, stovaudami Kauno Žalgirio antrojo komandai. Valinskas iš 3 taškų zonos pro šalį Paulius. Ne, vis dėlto atsiprašau, vicečempionai tapo Sajų su Masiuliu tą sezoną žaisdami Kauno Žalgirio antrojo komandoje. Tai ne taip jau svarbu šiandien, kadangi Richardas Kuksikas iš 3 taškų zonos taikliai. Taikliai atakuoja Latvis, jūs taip pat antrojo rungtynių pusėje įsišaudo. 11-asis. Šio žaidėjo taškas, vėl apsigina Lietkabelis, Tadas Pažėra nutraukia šią ataką ir įdomu tai, kad Lietkabelis net ir triuškindama savo varžovus emocionaliai reaguoja į kiekvieną nesėkmingą epizodą. Kaunasi iki pat galo, nori kuo įspūdingesnės pergalės panevežėčiai šiandien. Dabar Valinskas, Marius, Biruta ir Maldūnas pasirodo Lietkabelio penkete, 3 keitimai iš karto. Čia Margeris Normantas atkovoja dar vieną kamuolį polime, dar 2 Lietkabelio taškai ir iki 100 trūksta ne tiek ir daug. Na, čia vagystė vidury baltos dienos. Margeris Normantas apvagė tiesiog varžovą ir didina Lietkabelio pranašumą iki 40 taškų. Pavyks Klaipėdos Neptūno komandą pralaimėti. Ši ekipa apskritai nėra pratusi, o būti štai taip mindžiajama Neptūno komanda apskritai. O turbūt nežino, kas tai yra 40 taškų skirtumo atsilikinėti, žaidžiant su savo tiesioginiais konkurentais turnyrinėje lentelėje. Na, tai yra labai didelis smūgis Neptūnui ir negali tai suveikti, manau, ir kaip motyvacinis užtaisas ateičiai Neptūnui. 98-58. Nei Neptūnas šį sezoną yra prieš kažką tai pralaimėjęs, nei Lietkabelis prieš kažką laimėjęs tokiu skirtumu. O tarpusavo rungtynėse taip pat tokių rezultatų nėra buvę. Beje, Lietkabelio penkete dabar pasirodo ir Tadas Vaičiūnas. Čia pavyksta Neptūnui po šiokios tokios pertraukos pelnyti taškus, o Lietkabelis jau šios atakos metu gali pirmą kartą šiame sezone pelnyti ir 100 taškų. Na, nėra Panevėžio ekipa tas klubas, kuris varžovus baustų būtent polime, kad tai nėra pati rezultatyviausia komanda renkanti daugiausiai taškų, tačiau šiandien šio klubo, šios komandos polimas veikia tarsi šveicariškas laikrodis. Netgi priešingai, manau, Lietkabelį galima laikyti daugiau tokią gynybinę stiliaus komandą. Šiandien ir gynyba yra gera, 60 praleistų taškų ir puolimas tiesiog fantastiškas. Jau dabar 100 taškų gali pelnyti šeimininkai. Gilvydas Biruta. Psichologiškai, ja, manau, taip pat labai gerai įeiti į komandą tokiose rungtynėse, o 100 tašką panevežėčiai ir pelnys, tai pelnys kiek vėliau. Biruta čia dabar nubloškė ant žemės Gytį Masiulį, atsiprašo iš karto oponento buvęs Neptūno žaidėjas. Tiesa, kuomet dar žaidė Klaipėdos komandoje, Gilvydas Biruta nevaidino. Jis labai jau svarbaus vaidmens Klaipėdos komandoje tame 2015-2016 metų sezone.
aikštėje po 10 minučių. Lietuvos krepšinio lygoje praleisdavo jis ir rinkdavosi po kiek daugiau nei po 3 taškus. Šis krepšininkas vėliau buvo išvykęs į Prancūziją. Ten patyrė pirmąją savo kryžminių raiščių traumą, vėliau tik atsigavęs po jos dar kartą nusitraukė kryžminius raiščius Biruta, o čia Sedekerskis pataiko iš 3 taškų zonos, na Neptūnas gali bent jau pasistengti tą atsilikimą paversti šiek tiek padoresniu. Lietkabelio gerbėjai dar kartą prašo 100 taško dabar. Valinskas. Vaičiūnas, na, būtų simboliška, jeigu būtent šis jaunasis Lietkabelio žaidėjas pažymėtų savo komandos 100 tašką iš pakrepšio. Dabar nepataiko Tadas ir su kamoliu bus Neptūnas. Gabrieliui Maldūnui fiksuojama 4-oji asmeninė pražanga. Na, Nenadas Šanakas Gabrielių Maldūną priskyrė prie tų juodadarbių savo ekipo žaidėjų po pergalės prie Žalgirį. Ir šiandien Maldūnas yra pelnęs vos 2 taškus, tikrai nėra prie tų rezultatyviausių komandos žaidėjų, tačiau juoda darba. Maldūnas ir šiandien daro gerai, dabar vėl jo gynyba vienas prieš vieną prieš Williamsoną. Suveikia Maldūno gynyba, apsigina jis, Kuksikas. Ir dar kartą Lietkabelis gali pasikesinti į 100 tašką. Vaičiūnas prieš jį pažėra 2 jaunų žaidėjų akistatą. Maldūnas ir Lietkabelis ir gali kilti iš savų vietų pirmą kartą šiame sezone. Lietkabelis pelno 100 tašką. Ir tai daro žaisdamas ne prieš bet ką. Tai daro žaisdamas prieš Klaipėdos Neptūną, prieš savo tiesioginį konkurentą BCF Lietuvos krepšinio lygoje. O Marius Valinskas dabar taškų nepelna, bet jį pasaugo Gilvydas Biruta. Jo, taškai dabar. 102-63. Neptūnas nurija labai jau karčią piliulę. Tiesa, na bet kokiu atveju, tai yra tiesiog vienas pralaimėjimas, o Lietkabeliui tai yra tiesiog viena pergalė prieš Klaipėdos Neptūną. Labai teisingai, Nedas Šanakas kalbėjo po pergalės prie Žalgirį. O taip, ta pergalė labai maloni, neslėpė Lietkabelio strategas, tačiau tai yra tie patys taškai, ar mes būtumėm laimėję prieš Pasvalio pieno žvaigždes, ar prieš Kauno Žalgirį. Tai yra tiesiog papildomas taškas turnyrinėje lentelėje. Šiandien Lietkabelis įsirašo dar vieną papildomą tašką, Neptūnas to taško tiesiog neįsirašys. Žemė tikrai niekur iš pokojų nesitraukia klaipėdiečiams. Reguliarusis sezonas ilgas ir ta duobė, į kurią reikia pripažinti, Neptūnas po truputį grimsta, galbūt nebus labai gili. Tiesa, na tai per gana trumpą laiką jau 3 pralaimėjimas Lietuvos krepšinio lygoje, Sintek Dzūkija, Juventus ir Lietkabeliui dabar jau pralaimė Klaipėdos komanda. Galbūt šiam pralaimėjimui turėjo įtakos bent jau psichologiškai ir pralaimėjimas dar vidurį savaitės vykusiose rungtynėse prieš POK, ten labai arti pergalės buvo svarbiose rungtynėse klaipėdiečiai ir ta pergalė išslydo Neptūnui rungtynių pabaigoje. Gali būti tikrai, kad neatsigavo psichologiškai Neptūnas po to pralaimėjimo. Lietkabelis po savosios nesėkmės FIBA čempionų lygoje atsigavo. Čia Vaičiūnas iš 3 taškų zonos nepavyksta jam atsidaryti savosios taškų sąskaitos. Bet su kamoliu dar bus. Lietkabelis sekundė ir 1/10 lieka panevėžiečiams. Šiose rungtynėse atsistoja, jau savo komandai dėkoja. Lietkabelio gerbėjai, tikrai dėkoti už ką yra. Lietkabelis užaidė puikias rungtynės ir iškovoja fantastišką pergalę, drįšiau teikti vienas skambesnių, galbūt net klubo istorijoje. 102-64 nugalėtas Klaipėdos Neptūnas tiesiog dominavo šiandieną nuo rungtynių pradžios. Lietkabelis žaisdamas su Neptūnu. Pergalė iškovota 38 taškų skirtumu. Rezultatyviausiai Lietkabelio gretose šiandien žaidė apskritai. Rezultatyviausias karjeros rungtynės sužaidęs Martynas